Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Sveiki, aš esu Gintaras Jekelis ir tikiuosi, kad jūs tikrai žinote labai gražią Ievos Narkutės dainą Raudoni vakarai. Mano saujų jūs gerbytės. Bet šį kartą norėjau jums pasiūlyti pasimokyti intro šios dienos, kuris tikrai yra labai gražus, labai gitariškas ir nors jis iš tiesų atliekamas su pianinu, bet lygiai taip pat gražiai skamba ir su gitara. Kaip groti šitą dainą, jūs galite rasti video mano kanale, pasižiūrėti ir pasimokyti. Kaip ir dainoj, intro susideda iš tų pačių keturių akordų. D, A ir E. Iš tiesų, kaip žinote, šitą dainą grojama truputį aukščiau, prispaudus kapo pirmam skirsnėje. Tai jeigu jūs norėsite groti kartu su Ieva Narkute, klausydami jos YouTube, sakysim, versiją, turėsite prispausti kapo ir viskas jums per vieną skirsnį pasitrauks. Kadangi ne visi kartais turi kapo po ranka, stygų prispaudėjus, tai mes pagrosime atviromis stygomis ir grosim BM akordą vietoj jos naudojimo, naudojant kapo CM akordą. Solo gana paprastas, turint akordą, grojant šitą intro yra pakankamai nesudėtinga, kadangi prispaudus akordą mes jau turim visas reikiamas natas, visus reikiamus garsus. Šiuo atveju užgaunu trečią stygą ketvertuką ir pirmą stygą. Su kairia ranka nieko neturiu daryti. Bet kad užpildyti visą erdvę, aš užgaudamas fa dies natą, pirmą stygą, dar perbrauksiu per visas stygas. Tą patį darau su D akordu. Ir čia galite atkreipti dėmesį. Kada grojom D akordą, iš pradžių groju ketvertuką. Ir tada turiu pakankamai nepatogų ir greitą šuolį į D akordą. Tai tokia sunkesnė vieta techniškai kairiai ir rankai. Aš galiu truputį ir kitaip spręsti. Jeigu jūs jau įpratote groti bare, tai D akordą aš galiu imti ne trim pirštais, bet pirmų pirštų prispausti pirmą ir trečią stygą, aišku, prisispaudžia ir antrą, ir antrų pirštų prispausti antrą stygą. Tokį šitą imti D akordą. Tada man reikės tik tai pakelti trečią, ketvirtą pirštą ir nuleisti žemyn. Galbūt tai jums bus lengviau negu daryti šuolį. Man praktiškai nuo šuolis ir nelabai patogus, bet yra lengviau jį daryti. Tai vat kaip daryti su bare. Šiek tiek vargsta pirmas pirštas, laikydamas ilgai bare tiek BM akordę, tiek D akordę. Ir kaip matysite, paskui A akordą man taip pat reiks naudoti bare. Taigi pasirinkite, kaip jums patogiau. Irgi turėdamas D akordą, užgaunu trečią ir pirmą stygą. Nieko keisti kairiai rankui nereikia. Ta patys yra jų bare. Dabar tokia techniškesnė vieta grojant A akordą. Mums reikės
visų keturių pirštų, išlaikyti poziciją arba re. Taigi užgauju laikydamas D akordą dvietuką, lenatą ant trečios stygos. Guldau pirštą, braukiu per visas stygas. Pirmą stygą užgaunu garsiau. Ir su ketvirtu pirštu antrą stygą. Tai kartuosi tris kartus. Ir kadangi kartuosi tris kartus, tai nereikia groti visus kartus vienodai. Bet padaryti emocinę bangą. Šiek tiek pagreitėję ir gale šiek tiek nuleidžiam ir sulėtinam tempą. Šitą vietą vėlgi pareikalau šiek tiek technikos, laikyti bare, dirbti ypač ketvirtų pirštų, kuris ne visą laiką klauso. Ir baigiam akordu E. Prispaudė pirmą stygą dar antram skirsnį. Pagrindinis darbas grojant akordą ketvirtam pirštui. Ant pirmos stygos perdėdama antros tretuką. Pakeliam laisvą ir vėl prispaudžiam. Ir turim intro šitai dainai. Pagroja paskutinį akordą E. Galim užgauti dar dvi natas, kad jis to daina. Perinam į akompanimentą dainos, rodami akordus. Tikiuosi, kad jums patiks praleisti gražiai laiką, mokydamis į šitą intro ir iš vis grodami šitą dainą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.